žaidimas. Krepšinį žaisim. Manau, svarbiausia bus vėl tą sužaisti mum pradžią rungtynių. Nes mes dabar kiekvienas rungtynės prieš eidami į aikštelę akcentuojam, kad labai labai svarbu vis dėlto mūsų komandai sužaisti pradžią. Kad mes kiekvieną kartą, bet LKL ar kur eidami, akcentuojam tą dalyką. Tai atvažiuoja komanda jau, aš manau, visai kitokia negu buvo. Nes treneris pasikeitė. Įsigijo vieną žaidėją, kurio vidurkis yra apie 15 taškų, jis kiekvienose rungtynėse daro tuos 15 taškų, aš manau, bus tikrai sunkiau, nes rodo rezultatai paskutinės rungtynės, man atrodo, 4 iš eilės yra laimėję arba TB ir čia, taip kad sakyti, kad mes ten laimėjom 14 taškų ir čia bus lengva, tikrai ne. O kaip pasikeitė komandos žaidimas varžovo nuo to pirmų rungtynių? Kaip pasikeitė? Aš manau, daug ko pasikeitė. Jie labai daug žaidžia žaidimo 2-2. Kai tada mes buvom, tai jie labai akcentuodavo tą žaidimą po krepšiu, kad mes mažesni, įmesti prieš mūsų mažesnius ir ten vienas prieš vieną užlaužti. Dabar visas žaidimas yra grindžiamas 2-2. Labai daug žaidimų. Ir tai yra, visi žinom, kad yra tas elementas, prieš kurį faktiškai yra sunkiausia ir dengtis, ir priklauso nuo 5 ir 1 tų žaidėjų, taip kad tai ruošiamės po truputį, kaip prieš tos 2-2 gintis. O kaip stabdysite Romeo Trevisą? Tai va sakau, bandysim, kažkaip stabdysim, kaip ruošiamės sustabdyti su Rumūnai žaisdami Brauną, manau, neblogai pasisekim, bandysim ir čia viską tą daryti. Aš sakau, svarbu, vyrai išeitų užsivedę su nuotaika, tai aš manau, tada ir tas noras, ta nuotaika padeda ir apsiginti viską, kad ir kažką neįvykdė. Dabar jau visi žaidėjai pasiruošę žaisti visai? Manau, kad taip, Kirilas jau treniruojasi, turim mikro tokių traumelių, bet visumoje visi pasiruošę žaisti. Trenerio, jūs kiek nors pažinojate Dirką Barmaną, kuris LKL dirba? Kiek, žinot, kaip tada vieną kartą pasisveikinė, dabar toks ir pažinimas. Žinau atsiliepimus, kad geras treneris, geras žmogus. Tiek. Bet trenerį dar norėjau paklausti apie geriausių krepšininkų rinkimus. Ar turit ten kažkokį savo favoritų? Matėt kandidatų sąrašus? Jeigu žinokit, negalvojau apie tai, tai yra to laiko, viską nepagalvoju. Dabar reikia žaist, mums reikia laimėti tas rungtynės, tada tikrai mes jau būsim 100% įsitikinę pirmą arba antrą vietą. Tai aš manau, šitos rungtynės mums labai svarbiausia, taip pat nusimestą truputį irgi dar didesnę naštą. Reiks sužaisti.